sugrįžę į mano kanalą. Kurį laiką nekėliau savo žvalgų, savo setupų. Buvau užsiėmęs, labiau susiinvestavęs į tam tikrus kitus gyvenimo aspektus. Treidinant rūpinos savo finansų likimu, o ta kita veikla, ką darau, tai yra mano karjera. Jeigu nieko neslepiant, tai pasakysiu, kad tai yra psichologija ir šiuo metu rimtai studijuoju psichologiją, o laikas, kuris lieka, tenka treidinimui. Kodėl taip susidėliuoju prioritetus? Dėl to, kad techninę pusę treidinime aš puikiai išmanau, puikiai man sekas treidint, kas liečia tą visą mechaninę funkciją. Tačiau kas yra mano mintyse, visas tas emocinis intelektas, psichologinis pasiruošimas ir panašiai yra tai, kas man visada kišo koją treidinime. Kodėl aš vis dar nesu profitable ir panašiai. Taigi, susiinvestavau atgal į psichologiją ir žiūrėsim, kaip man tai seksis. Kol kas rezultatai labai gražus. Winrate'as mano yra 83%, kiek skaičiavau. Iš 14 treidų, 4 treidai yra loss. Ir ta lossai gana maži palyginus su profito marža. Taigi, aptarkim, ką čia šiandien turėjom. Iš tikrųjų, treidint šiandien neturėjau jokio noro, nes realiai vakar pesinau savo vadinamą challenge, demo challenge. Tikslas buvo surinkti $3,000, bet surinkau 4 su virš per savaitę realiai. Tai galiu pasakyti, kad sekas tikrai puikiai. Pradeda atsipirkti suinvestuotas laikas, nervai ir panašus emocinis kapitalas. Taigi, kol kas esu užsieny, bet Liepos mėnesį po savo didžiausio sportinio iššūkio, kurį tik esu kažkada daręs, grįšiu atgal į Lietuvą ir vėl pradėsiu kurti gyvenimą ten, kaip ir buvo planuota. Į užsienį išvykau dėl tam tikrų setbackų gyvenime. Aišku, viskas išsilygino. Paleidau tam tikras problemas gyvenime, vadinamus fiksuotus gestaltus, kas yra susipažinęs su psichoterapija aplamai ar gestalto psichoterapija. Taigi, pažiūrėkim, ką čia gerą turim. Šiandien buvo geras šortas ir aš visų pirma paaiškinsiu, kodėl tas šortas geras buvo. Šiaip visos savaitės treidų aš neimsiu, neaiškinsiu, tiesiog peržvelgsim, kaip man ten su jais sekės, kodėl aš juos ėmiau ir panašiai, per daug nesilydysim. Taigi, dabar stebėkit. Čia high, low, higher high, lower high, higher high. Ir mes iškirtom visą šitą likvidumą ir sureagavom į daily order bloką, kuris mus siūs žemyn į internal range liquidity, kas yra šis low, pažymėtas sell side liquidity internal. Taigi, palietėm šitą candlestick body, iškart esam siunčiami čia. Jeigu šitą candlestick specifiškai, palaukit, viską geriau pašalinkime, pozicijas vis tiek kažkodėl rolia. Nesvarbu, tebūna. Taigi, kaip matot, tarp šito ir šito candlestick yra fair value gapas. Tas fair value gapas padaro šito candlestick low, intermediate term low. Kas reiškia, mes pakilom į viršų, sureagavom į daily order bloką, ant kurio dabar sukioju pelytę, ir neriam į apačią. Tuo pačiu kildami į viršų čia surinkom relative equal highs, dar vieną intermediate term high. Intermediate term high, mes nukirtom, sureagavom order bloką ir apačion internal range liquidity, kas būtų štai čia. Žiūrėsim,
ką padarysim šiandien. Jeigu mes šitą candlestick body uždarysim žemiau šito vyko low, stebėkit liniją ir tą low. Jeigu mes uždarysim šitą candlestick aukščiau šitos linijos, aš rytoj greičiausiai, kad netreidinsiu, o penktadienį lauksiu Thank God It's Friday setupo, kas reiškia realiai visą weekly range nuėjimas. Bet vėl, čia vėl hipotetinė situacija, nes nematom, kad tai būtų įvykę. Dabar kol kas aš matau, kad mes neriam štai čia. Šitas likvidumo levelis mums yra svarbiausias. Čia padarėm shift in market structure. Tai reiškia, kad mes galim tiesiog šitą low nuimti likvidumą, grįžti atgal į 0,5 šitą range ir tada nert dar giliau į apačią. Jeigu mes grįžtume čia giliau į apačią, šitas candlestickas, aišku, mes neturim čia jokio displacemento, tokio fair value gap'o, kaip čia, tai yra fair value gap'as, AK displacementas. Jeigu uždarom candlesticką šitą žemiau, rytoj konsoliduojam ar kažką tokio darom, paliekam gap'ą čia, šitas candlestickas yra breaker blokas. Breaker blokas pasiūstų kainą, gerai, plus minus paskaičiuokim tą range. Taigi, čia manipulacijos svingas gaunas, čia su šito body palėtam. Taigi, 470, štai čia būtų 774 taškai, kurie keliautų į apačią nuo breakerio bloko pačio. Taigi, čia paimkim body breakerą. Šiaip ant daily charto mes naudojam body, bet ant weekly charto galim naudoti ir vykus, nes užtenka volumo. Orderių kiekis yra tiesiog labai didelis, tai vykai atstoja body. Taigi, ką ten turėjom 700 taškų, ne? Tai tie 700 taškų, one standard deviation, mus nusiųstų į šitą low. Šitas low jau pagal tai, kiek aš suprantu, netikėkit mano žodžių, patys pasimokykit, patys pažiūrėkit, aš šitą low traktuoju kaip intermediate term high, ne, čia jau gaunas long term high, long term low, tai atsiprašau. Taigi, jeigu mes šitą kertam, nevykinam, tiesiog taip suvyku kaip čia, kad yra padaryta, čia padaryta, kur dar čia nuvykinta, matom. Nėra daug labai pavyzdžių ant daily chartą iš tikrųjų. O čia, šitą low, tarkim, nuvykinam, pakilom atgal į viršų. Tai planas yra toks, kad dabar laukiu, kaip šiandien šitas daily candlestickas užsidarys, kad rytojus price action'u būtų galima detaliau sužinoti. Kol kas aiškins tiesiog jums, ką mačiau, kur mačiau, kaip mačiau, kodėl mačiau, kodėl mano setupai buvo tokie, kokie buvo ir galėsim šiek tiek pasiknesti. Dabar taip. Šitą setupo čia per daug aiškinti iš tikrųjų nereikia, čia viena akivaizdis buvo, įsijunkim tas sesijas. Taigi, prasidėjo Asian sesija čia, akumuliavom, New Yorko EM sesijai šiek tiek sumanipuliavom į viršų, 9.30 dar kartą į viršų, grįžom atgal order bloką. Čia mes jau padarėm break of market structure prieš 8.30. Tai reiškia, kad darytumėm struktūrą į apačią, mums kelialapis iškart gauna shorting. Tai šitas low resistance liquidity, visi šitie lows, šitas, iki pat šito new weekly opening gap'o. New weekly opening gap'as yra tarpas tarp penktadienio ir sekmadienio. Kai algoritmas neprintina, tiesiog čia kainą, tarkim, uždarėm penktadienį ir sekmadienį čia atidarėm, tai mes paliekam šitą gap'ą. Tai aš shortą laikau norėjau šiandien laikyti iki šitą gap'ą, bet pagalvojau, kad tiek to, akauntas pesintas, tai tiesiog pasiemu, ką galiu pasiimti ir išeinu iš čia. Nelaikau ilgų pozicijų, nes tikrai neapsimoka. Iš tikrųjų pasižiūrėjau savo žurnalus, visas pozicijas, kurios truko virš 3, 4, 5 valandų. Šiaip stresina labai mane ir
realiai pasiėmė tą patį, kai iš čia pasiėmė, tai iš tų 50 taškų, 60 taškų, tai vis tiek, kad šiek tiek savo riską pasididinti. Kur anksčiau naudodavau 5 unitus, dabar naudoju 1 unitą, ta prasme, naudodavau 5 unitus su mikro kontraktu MNQH, MNQ, mikro Nasdaq, mikro Nasdaq, mikro Nasdaq kovo kontraktas H, tai peršokau tiesiog ant NQ, nes pastebėjau, kad savo stop lossą galiu tiesiog palikti ten tas 3, 4, gal net kartais $500. Reikia tiesiog vieną ant 2 setupų pasidaryti ir iš kiek taškų čia, realiai iš 50 taškų išrauti štukę eurų, štukę baksų, kaip pasakyti. Tai vakar šitas setupas vakar buvo užbaigti mano challenge, pakeltas 3K, pakėliau tas 3K, viskas normaliai gavos. Ir čia, ką turim, čia šiandien buvo realiai tas pats. Iš 50 taškų, plius minus 60 taškų, pakėliau 1100. Galėjau laikyti tą savo poziciją, nes esu įsitikinęs, kad tikrai leisimės toliau žemyn. Struktūra jau ant valandos pabreikinta, ant 4 valandų pabreikinta. Bet tiesiog va čia ėjau, čia išėjau. Norėjau laikyti iki šito low, bet pamačiau 1000 per litom. Gerai bus. Vis tiek weekly objective mano yra kaip ir pasiektas. Šiaip mano tikslas yra per savaitę $3000 uždirbti. Mėnesio gale tai būtų lygų $12,000 numetus, kadangi dirbu darbovietėje, numetus mokesčius 5% mes atsiremiam kažkur į 11, kažkur apie 10,000 dar ten visokias mokestėlės numetus, šiaip kasdienis išlaidas, visokias kūrus ir taip toliau. Aš visiškai plain ant mėnesio su 10 štukių turėčiau likti su dabartinė progreso greičiu ir panašiai. Tai pėsinam savo akauntą demonstracinį. Kitą savaitę šokam į Alpha Futures, perkam 50K akauntą evaluationą, pėsinam evaluationą. Aišku, pasistengsiu pakelt savo to progresą. Pasistengsiu kelt savo progresą tradinimo eval akauntą. Ir pažiūrėsim, kas gausis. Šiaip savim labai pasitikiu. Tiek žurnalas, tiek visi kiti faktoriai rodo, kad man pavyks. Visada visi treidai vyksta su tam tikru anksčiau nustatyta bias. Pavyzdžiui, čia ant minutės. Šitą visą setupą aš mačiau, kad jis įvyks, jau kai šitą laukirtom. Čia padarėm break market structure. Grįžom atgal, gaila, kad nesureagavom į šitą gapą dar kartą, nes būčiau nuo čia pašortinęs, kas būtų atnešę šiek tiek daugiau rūkytos dešros nei dabar, kad pasiėmiau, tad visiškai užtenkama. Tai 227 taškai, kas čia būtų man šie. Gerai, tiek jau to. Padarykime tai. Taigi, stop lossą automatiškai aš būčiau dėjęs tai šito order bloko viršum. Tai būtų buvęs čia, 600 stop lossas. Realiai, pagal visą esmę į mano riską šitas netelpa. Bet kadangi čia yra PAMK accountas ir pagal PAMK accountą skaičiuoju, suprantat, jeigu esi geras traderis, moki tradint ir panašiai, tai kai pasiemi PAMK accountą, tu turi 2 štukas drawdown. Drawdownas yra, kaip tau paaiškinti, drawdownas yra $2,000 realiai gali prarasti, kad tavo accountą neuždarytų, kad vis dar būtum evaluation fazė. Ir tau būnant evaluation fazė, jeigu tu esi geras traderis, nebus taip, kad tu prašausi 4 tradus iš eilės, jeigu marketo kondicijos tinkamas.
Jeigu tu esi protingas traderis ir pamatysi, kad marketo kondicijos nėra tinkamos, juk tu nedėsi tų setupų. O kai tu žinai, kad tu iš tų 2K turi tik 4 šūvius, tu pasidarai žiauriai selektyvus tas savo tradais. Čia, pavyzdžiui, mano kiekvieną dieną ėmiau po vieną tradą. Aišku, čia buvo 8 kontraktai uždėti. Žiūrėk, 2 setupus dėjau. Ne, 3. Tai gerai, žodžiu. Biškis susvėlinu, bet nesvarbu. Tai va, kiekvieną dieną ėmiau po vieną setupą, tai realiai 4 šansus turi pakelt, kaip sakant. Tai jeigu aš riskinu, tarkim, kaip čia, tiek gaila, kad nespėjau aš, nes tiesiog dirbu. Šitas setupas būtų buvęs 1 ant 13. Su dabartiniu mano risk managementu ir panašiai. Va kiek galima uždirbti iš vieno tradą. Aišku, mokesčius numetus, grubiai 10% numesu. Tu vis tiek lieki su 7 štukiam ir pusė. Iš kiek laiko, sakykime, čia neįėjome poziciją, sakykime, iki market close tikrai mes ten turim nueiti. 5 valandas pozicija trunka. Man jau šitą poziciją yra per trumpą, tai yra, atsiprašau, per ilgą. Todėl aš darau tokius trumpukus. Tai grįžom čia atgal į range, grįžom į premiumą, sureagavom į šitą order bloką. Čia dar vieną konceptą panaudoju tarp šitos visos struktūros, kurio neatskleisiu, čia mano slaptasis padažas. Tokių dalykų nelabai dalintis noriu, bet nesvarbu, žodžiu. Nesvarbu. Taigi, grįžom atgal į range 0,5. Pamačiau, kad displaysinam per šitą. Shift in market structure to the downside. Pakėlam šiek tiek atgal. Palėtėm vyką šito mini order bloką ir pašortinau. Matot, kur šortą dėjau. Tik profitą šiek tiek anksčiau pasiėmiau. Tarp šito per vėlų gapą darods. Jo, šitam per vėlų gapą profitą pasiėmiau. Man asmeniškai šitą range visiškai užtenka. Aš neieškau traukti iš marketo milijardų, milijonų ir panašiai. Tiesiog noriu ištraukti tiek, kad galėčiau gyventi patogiai ir neiti į vietą, kurią visi vadinam darbu. Tai tik tiek. Tiesiog nepatinka man tokia sistema ir aš nenoriu būti tos sistemos dalim. Tai nereiškia, kad aš noriu atsiriboti nuo žmonių ar kažkas panašaus. Man patinka žmonės, man patinka bendrauti. Esu gana socialus iš tikrųjų ir vis labiau suprantu, kad iš tikrųjų esu ekstrovertas, ne introvertas. Kai tavo sąmonė sako tau vieną, tavo pasąmonė dažniausiai tas sako visai, kad priešingai kitą. Pavyzdžiui, tu sakai, neturiu draugų, neturiu draugų, nieks manęs nemėgsta, taip toliau. Tavo pasąmonė tau sako, kodėl taip vyksta. Tai realiai visa esmė yra būti čia, šioje akimirkoje ir pajausti tai. Tarkim, jauties liūdnas ir pajausti, kur tu tą liūdesį jauti. Čia vėl tokia technika iš geštalto psichoterapijos. Bet apie tokius dalykus šiek tiek plačiau ir vėliau, kai tai galėsi skirti kažkiek prioritizuotą savo laiką, nes dabar tai nematau prasmės, esu labai užsiėmęs mokslais ir karjeros siekimu. Taigi, gerai, šitą tradą kaip ir apžvelgiam, pasakėm viską, ką galėjom pasakyti. Čia vakarykštis tradas buvo. 9:30 atsidarė marketas, padarėm shift in market structure, uždarėm šitą candlesticką, grįžom atgal į 1 minutės per vėlų gapą. Bet ten aš savo setupą ir paėmiau, kaip matot, ir užbaigiau taip pat, nes man labai nedidelį range, tai reikėjo, kad pasipėsintą savo demo accountą, tai tiek į tą pasiėmiau. Šiaip mano profitas būtų buvęs čia, kaip matot, pagal šitą langelį. Bet pastaruoju metu aš net nelaukiu, kol tai profitą pasieks, tiesiog anksčiau išeina ir galvos nesuku. Numeris 1 taisyklė – apsaugoti savo kapitalą. Ok,
ką dar parodykim, jums dar kitus. Tai čia irgi pretty much self-explanatory, kodėl einu šitą trade. Taigi, čia turim equal highs, čia čia manipuliavom, iškirtom, nieko mes neiškirtom, man atrodo, bijau sumeluot, užvakar tas tradas, man atrodo, buvo, užvakar. Taigi, neėmiau to trado kažkur čia, laukiau būtent čia, būtent makro laikų ištaika. Nukirtom New Yorko AM high ir matot, kaip mes nebuvo, kad vykinom ir tiesiog šovėm į apačią likvidumą kažkur inteks reaguoti šitą per vėlo gapą ant 1 valandos. Mes dispeisinam kiaurai, grįžom, sureagavom šitą per vėlo gapą ir aš nusprendžiau tiesiog paimti šitą poziciją, nes gana akivaizdu yra, kur eisim. Čia equal highs. Equal highs niekada nėra rezistansas. Taigi, čia patys matot, kaip viskas vyko, kaip įvyko, kur uždėjau, kur nuėmiau. Pretty much self-explanatory, kaip ir sakiau. Tai nėra čia labai ką jau gilintis daug. Čia padarėm turtle subsell. Iškirtom šitą high, high, low, high, lower, low. Čia grįžom atgal į šitą gapą. Mitigation bloką. Ne, mitigation bloką, atsiprašau, breakerį. Grįžom atgal į breakerį, į apačią. Čia konsolidavom, manipuliavom, taip toliau. Šiaip sekas gana neblogai, bet dar yra dalykų, kur norėčiau patobulinti savo žinias, bet visų pirma norėčiau pereiti tą psichologijos kursą per ateinančius 3 mėnesius. Psichologijos kursas baigsis 3 mėnesio 19 dieną, prasideda vasario 3. Tai kai baigsiu šitą, bet paminėsiu, tame psichologijos kurse gausiu tam tikrą akreditaciją, išsilavinimą, gal sakykime, ir galėsiu dirbti su žmonėm ir jiem padėti. Visada norėjau žmonėm padėti, čia buvo mano kažkoks tai pašaukimas, tik tais neturėjau, šiaip nejutau paskirties. Žinau, kad esu traderis, man patinka trading, bet kaip aš galiu daugiau žmonėm padėti. Aš nenoriu uždirbti pinigus ir tiesiog tas pinigus atiduoti žmonėm. Tai atrodo nelogiška visai, nes tu žmogui jokios vertės neduodi, tu jam duodi pinigus. Pinigai, niekas, aišku, problema kažkokia tai panaikina, bet visų pirma problemas pradedam spręsti iš savo vidaus, nuo savęs, laiptų šluojam nuo viršaus. Tai tik tiek, šitą psichologinį kursą iš tikrųjų pradėjau, nes patraukė mane žiauri psichologija per pastarus 7 mėnesius. Pastarus 7, 6, 5 ar taip mėnesius. Ieškau savo paskirties gyvenime ir radau. Taigi, kodėl psichologija? Dėl to, kad visiškai lygiai greičiai eina kartu su tradingu. Aš labai daug kartų reiškiau savo enfazę šitiem dalykam ir vėl dabar pareikščiau, kad tradinimas didžioji daly yra tavo psichologija, čia nieko daugiau nėra, tik tavo psichologija. Techninė pusė, tai ką aš čia darau, čia gali darželinukas išmokti, bet su savim, su savo psichologija kariauti, čia jums daugiausia laiko užtruks, ypač jeigu esate toks gana opoziciškas žmogus kaip aš. Aš nemėgstu sistemas, nemėgstu daryti tai, ką visi daro, aš einu prieš, stengiuosi argumentuoti, kodėl aš prieš, jeigu klystu, praryju tą varlę ir tiesiog sutinku, kad klystu, pasimokau iš to. O šiaip tai visumoje, labai nemėgstu mainstreamą, labai nemėgstu to standartinio žmogaus, kuris kaip lenktyninis žirgas tiesiog užsidengia šonus, varo tiesiai ir nieko aplink pašonį nemato. Mato tik tam tikrą vieną tikslą, vieną dalyką ir daugiau nieko kito. O apie patį procesą, apie pačią kelionę kažkaip nesuteikia tam didelės svarbos, o čia yra visa svarba, pati kelionė, ne
tikslas. Labai daug kas iš mūsų siekia tikslo, bet praleidžia įdomiausią dalį. Tai yra kelionė. O šitą kelionę, mano treidinimo kelionė, eina jau link to tikslo finišo tiesiausias. Aišku, užkopus viršūnę atsiveria dar daugiau viršūnių. Bet treidinimas yra ta svajonė, tas vienintelis dalykas, kurio niekada nemečiau. Tai yra dalis manęs. Tai yra istorija apie mane. Kurios dėja nedaugelis gali suprasti. Nes norint suprast mano kodėl, turbūt tu turėtum išmokti mąstyti kritiškai. Viskas, ko reikia, yra kritinis mąstymas. O kritinis mąstymas yra tiesiog visko kvestionavimas. Taigi, manau, kad šiandien užteks. Ačiū labai tiems, kas žiūrit. Turbūt jei dabar jokios emfazės neskiriat šitiem video ir nemato tam tikros vertės, pažadu jums, kai pavyks man pakeisti savo darbo specifiką ir kai treidinimas bus pagrindinė šaka, kuri neša man pinigus, maistą, finansinę laisvę, lokacijas laisvę ir panašiai, galėsiu laiko daugiau skirti tam ir pasidalinti šiek tiek daugiau pasidalinti šiek tiek daugiau triukų, šiek tiek daugiau, nežinau kaip tokie dalykai vardinti, pasidalinti šiek tiek daugiau mano poziciją apie treidinimą ir tam tikrus kitus dalykus. Bet jo, gyvenimas gražus, tobulėjam, regeneruojamas ir evoliucionuojam. Gyvenime nėra svarbu, ar tu kažką pasieksi, ar kažko nepasieksi, kiek kartų suklupsi atsistodamas. Svarbu yra tai, kaip tu greit atsistosi suklupęs. Jei ne šitas klausimas man pačiam užduotas po, sakykime, vidurio amžiaus krizės mano ne per seniausios. Jei ne šitas klausimas man užduotas, aš turbūt vis dar merdėčiau ten. Ačiū Dievui, kad jis sugebėjo apsaugoti tus 2 žmones. Dėkingas esu tik Dievui. Nes jei ne jis, turbūt dabar nesėdėčiau, nekalbėčiau su jumis. Gal nežinau, kur aš būčiau. Tai va. Ties šitais kukliais akordais ir užbaikim mūsų recapą. Taigi, gero jums trečiadienio, gero treidinimo.